Gegužės pirmąją dieną visų pirma tariame būkite pasveikintos visoms mamoms, mamytėms, močiutėms ir visoms. Dzūkija, kurį laiką netgi balansavo ties šešta vieta ir buvo labai realu, jog bus aukščiau nei aštunti. Svirtas į greitą puolimą, 5-4, Svirtas Kubai ir Alytaus Dzūkija 3. Vis dar myli krepšinį ir atiduoda visas jėgas ir manau, kad tikrai aikštelėje vaizdo negadina. Ačiū Dujonai. Antrasis Martynas. Juventus, Lietkabelis, Nevėžis, visų. Kas turbūt nebuvo pasakęs 3-1. Jie mačiau gal 20 spėjimų ir niekur nebuvo net vieno. Tai buvo komanda ir dar truputėlį kas iš ryto pusės, Kariniauskas išėjęs į aikštelę, pradėjo truputėlį. Yra netaiklus ir kitame aikštės gale Mindaugas Lukauskis. Smeigia tritaškį. Sekundės atakai Zigmantavičius. Furmanavičius su Lapetoj. Kokia graži Vilniaus rytą. Na, kol kas jų puolimas tikrai buksuoja. Speedy Smithas. Gal jaučiasi ne visai gerai. Sunku pasakyti. Kaip pramiega. Galbūt ir Vilniaus rytas šiandieną perims panašų mentalitetą. Lukas Uleckas iš viršaus. Koks prastas buvo vaidas. Du kelinukus žaidžiantį kaip lygus su lygiai su varžovais, kurie nėra laikomi favoritais. Lėvičius, kaip jau, na, negalime sakyti įprasta, tačiau ne pirmą kartą tenka matyti panašią statistikos eilutę. 0.9 atkovoti kamuoliai. Ivanas Buva. Nesumeluosiu, ir pastarosiose komandų rungtynėse scenarijus buvo kiek panašus, tačiau 9 taškai. Bet čia viskas vyksta taškas į tašką, čia Normanto taškai. Ar vėdžiai atsikėtės? Kol kas net ir į krepšį praktiškai nemeta jis. Ramūnas Virpas gal ir paruošti netikėtumai varžovams. Žaidybinis ritmas egzistuoja kaip po toks ir tuo pačiu kaip faktorius, kuris gali daryti įtakos komandos veiksmam. Paskutinės trečiojo kėlinuko minutės baigėsi spurtu 10-0 Vilniečių naudą. Čia pirmieji Džošo Niukirko taškai. Netaiklų tritaškį ir dar be porą dvitaškių. O, mama! Vienas! Koks dėjimas mamo dienos proga. Niukirkas. Taiklus metimas, bet laiko. Lieka buvo 8 sekundės rytui. Ir čia Speedy Smithas komunikuoja su Ivanu Buva. Jonui. O čia greitas Zūkų išpuolis. Niukirkas Burmanavičiui. Šis palikiškiams ir tai taip pat būtų visai garbinga ir prasminga. Speedy taikliai ir komanda skiria transliacijos, o į rungtynių pabaigą. 13 taškų skirtumas, tai turbūt yra geriausia, ką Dzūkai pasiekė šiais metais.